Pokalbis su dienos svečiu. Radio stoties RS2 eteryje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu ir šiandieną pas mus studijoje vieši Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos Amerikos skaityklos koordinatorė, vyriausiai bibliotekininkė Roma Baristaitė. Labadiena. Labadiena. Kaip gyvojate, kaipgi ruduo jums? Ačiū, kol kas buvo gerai, bet šiandien jau nebelabai. Gal sniegas pagerins situaciją? Duok dieve. Taigi pakalbėkime, kaipgi Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje buvo įkurta Amerikos skaitykla ir kam kilo ši mintis? Jo, iš tikrųjų Šiauliuose Povilo Višinskio bibliotekoje jau 7 metus veikia Amerikos skaitykla. Ji buvo įkurta 2005 metais. Na ir ta mintis tokia kilo abipusė, ko gero, tai tarp bibliotekos administracijos ir Jungtinių Amerikos valstijų Lietuvoje ambasados. Bendro susitarimo reikalų ir buvo įkurta šita Amerikos skaitykla. Ir koks šios skaityklos tikslas? Skaityklos tikslas yra labai gražus – supažindinti skaitytoją, lankytoją su Amerikos kultūra, ekonomika, literatūra, istorija ir tiesiog skatinti abiejų šalių kultūrinį bendradarbiavimą. Supratau. Amerikos skaitykla, iš ties gražus ir akį traukiantis pavadinimas, taigi kuogi išskirtinė ši skaitykla ir kuo ji patraukli? Na, išskirtinė turbūt yra išskirtinumas pagrindinis būtent tas, kad tai yra vienintelė tokia biblioteka Lietuvoje, įsikūrusi viešojoje bibliotekoje. Tai toks unikalus dalykas. Praktiškai taip. Mes galime turbūt šiauliečiai tuo labai didžiuotis. Ir taip pat skaitykloje, kiek teko pastebėti, rengiate įvairius renginius, kurių yra labai daug. Tad kokios? Oi, mūsų renginių įvairovė tikrai yra labai plati, galbūt mes netie galime pasigirtyti skaitytojais, kurie naudojasi mūsų skaityklos fondų, kiek mes rengiame įvairiausių renginių. Na, o kalbant apie tą renginių spektrą, tai tiesiog būtų problematiška ir parodos, ir konkursai, ir susitikimai. Ir šiaip įvairios diskusijos, aktualijos, edukaciniai užsiėmimai. Tiesiog labai labai visko daug iš tikro. Jeigu jūs tai domina, apie visus mūsų renginius mes informuojame mūsų bibliotekos tinklapyje. Galima plačiau pasidomėti, susipažinti. Supratau. Na kągi, dėkoju Jums už atsakymus ir mūsų kalbą pratęsime po muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime pokalbį ir primenu, jog šiandieną kalbame būtent apie Amerikos skaityklą. Ir pakalbėkime plačiau apie jūsų. Koksgi jūsų asmeninis santykis tiek su Amerika, tiek su amerikietiška literatūra? Na, kalbant santykį su Amerika, turiu pasakyti, kad jinai nėra mano tik įsivaizduojama šalis, kadangi pačiai teko lankytis. Ir galiu labai pasidžiaugti, kad, sakysim, Amerikos ambasada labai rūpinasi ir investuoja į darbuotojus, kurie populiarina jų šalį. Būtent teko dalyvauti specialioje programoje, kur buvome susirinkę viso pasaulio Amerikos skaityklų koordinatoriai ir mums buvo labai puikiai ir išsamiai pateikta Amerika. Labai kokybiškai, labai, kaip ir minėjau, išsamiai, turiningai, labai gražiai, tiesiog buvom visi labai labai pamaloninti tą kelionę ir tuo, ką mes ten patyrėme. Ir kuri literatūra jums arčiau širdies, lietuviška ar amerikietiška? Na, kaip lietuvė, tikrai turėčiau sakyti, kad lietuviška literatūra yra mano širdyje, na, o amerikietiška literatūra arčiau širdies. Aišku. Ir koksgi amerikiečių rašytojas jums artimiausiai širdies, o galbūt ir širdyje? Na, taip labai vieno išskirt, ko gero, negalėčiau. Man buvo atradimas Viljamas Styronas. Jo kūrybinis palikimas nėra gausus, tačiau visiems turbūt puikiai žinoma Sofijos pasirinkimas knyga ir tiek filmas tikrai sukrėtė, labai įdomus, toks pakankamai filosofiškas, galbūt netgi vietomis smulkmeniškas ir aš supratau, kodėl jisai man patiko, kadangi aš labai myliu Dostojevskį. Ir tame kontekste kažkaip netgi jį ir atradau ir matyt pati širdis pasakė, kad tai yra man artima ir tiesiog miela. Taigi dirbate bibliotekoje, esate kiekvieną dieną apsupta knygų darbe, o kaipgi namuose, ar turite asmeninę biblioteką? Turbūt būtų nusikaltimas sakyti, kad neturiu knygų dirbdama bibliotekoje, ar ne? Jo, yra namų biblioteka, tačiau šiuo metu jinai nebėra pildoma, kadangi darbas bibliotekoje truputėlį sudaro man sąlygas pasiskolinti iš ten knygas. O namų bibliotekoje vyrauja ne tiek grožinės knygos, kiek istorinė tematika. Kadangi pati esu savo metu krimtus istorijos mokslus, tai tiesiog ir pasilikęs tas palikimas yra. Bet amerikietiškos literatūros be abejo rasim. Be abejo. O ar jos daugiau nei lietuviškos? Tiesiog gal yra pusiausvyra, manyčiau, nes, kaip ir minėjau, tai kiekvieno lietuvio reikalas turėti lietuvišką bibliotekėlę. Aišku. Ir argi yra didelis susidomėjimas apskritai šią Amerikos skaitiklą? Kaip pasakyti, susidomėjimas jisai atsiranda, kada apie tą skaitiklą yra sužinoma. Ir tikrai yra daug investuojama, populiarinama šitą skaitiklą. Pasigirti labai didelių knygų fondų gal ir negalėtume, kadangi, aš truputį nepaminėjau anksčiau, kuo jinai yra išskirtinė dar ir tuo, kad čia visos knygos, žurnalai, DVD, CD, jie yra visi anglų kalba. Tai ir skaitytojas atėjęs į šitą skaitiklą, pirmiausiai jis turi mokėti anglų kalbą, kad galėtų naudotis šitą literatūrą. Bet šiaip ateina jaunimo daugiau negu vyresnio amžiaus žmonių, bet mes turim tokį anglų klubą, kuris yra skirtas labiau tokio vidutinio amžiaus žmonėm. Tai jau jie jaučia tą poreikį mokytis kalbos. Ir vienas iš būdų kalbos mokymosi, tai būtent yra skaityti tą kalbą literatūrą. Taip, ir praplėsti taip savo ne tik kalbos, bet, manau, ir rašymo žinias. Ir rašymo žinias, būtent jo. Ir kalbant apie knygas, kokio žanro knygas gali pasirinkti skaitytojai? Spektras labai platus, iš tikrųjų, aš kaip ir minėjau, mūsų net skaityklos tikslas yra, kad atspindėti tą amerikietišką gyvenimą visapusiškai. Tai jūs čia galite rasti ir filosofinių, ir socialinių dalykų, ir menų, ir taikomųjų mokslų, ir grožinės literatūros, ir istorijos. Tiesiog tai, ką jūs bet kokioj bibliotekoje galite rasti, jūs galite rasti ir toj pačioje Amerikos skaitykloje. Bet čia geriau. Geriau, bent man. Ar amerikietiška literatūros klasika išlieka populiari šiais laikais? Šiuo atveju, ar ji išlieka populiari Amerikos skaitykloje? Aš manyčiau, kad taip, jo labiau, kad ta klasika, jinai tikrai padėjo pagrindus ir šiandieniniai literatūrai. Sakysim, praėjusiais metais mes šventėm garsiojo bitniko Keruako 90-metį. Jis kažkaip buvo primirštas ir po to, kai mes padarėm renginuką, susitikimą su vienu Vilniečiu, kuris labai domisi būtent visų šito judėjimų ir Keruaku, jaunimas tiesiog atėjo ieškoti knygos kelyje. Labai neblogai. O galbūt ir populiaresnė tampa naujųjų laikų literatūra, ar ne? Ar nebent pavieniams asmenims? Ko gero pavieniams, iš tikrųjų, tokio labai didelio poreikio ateina, sakysim, skaitytojas ir jis ieško kažkokios grožinės knygos, tai nelabai žino, ką nori skaityti. Tokio iš ankstinio nusistatymo kaip ir neturi. Aišku. Ir kokiegi rašytojai bei autoriai išlieka populiariausių? Ką būtų galima išskirti, jeigu būtų galima? Sunku pasakyti, galbūt tas pats Keruakas, Irvingas. Tiesiog tokio labai konkrečiai nustatyti ir negalėčiau sąrašėlio. Kiekvienos jau poliai savo pomėgį, taip? Ko gero jo. Dėkoju Jums dar kartą ir pokalbį pratęsime vėlgi po muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsiasi pokalbis ir kaip bebūtų gaila, po truputėlį jis baigėsi, bet dar ne viskas, dar yra keletas klausimų. Ir kągi, norėčiau paklausti, ar būtent iš Amerikos skaityklos galima užsiregistravus knygas išsinešti namo? Jo, knygas galima, bet mes naudojame specialų terminą ne išsinešti, bet pasiskolinti. Pasiskolinti, taip, aišku. Kadangi žmogui tada pasidaro iš karto aišku, kad jis turi tą knygą gražinti. Nes ko gero sunkiausiai gražinamas dalykas iš savo asmeninių patirčių turbūt žinom, ar ne? Taip. Susigražinti knygą, kurią davei draugui paskaityti. Jo, galima ir Nustatytas terminas yra, atrodytų labai trumpas, 10 dienų, bet mes esame labai lankstus ir suteikiam skaitytojų galimybę prasitęsti. Aišku. O prasitęsti galime Libis.lt, jeigu neklystu, taip? Taip, galima ir skaityklos darbuotojas paprašyti, kad pagelbėtų. Ta prasme, kaip minėjau, mes labai lankstus, labai geranoriški ir labai draugiški skaitytojai. Na ir pakalbėkime apie šios skaityklos ateities planus ir taip pat artimiausius renginius. Na, kaip ir minėjau, turbūt tas knygų skolinimasis nėra pagrindinis mūsų veiklos aspektas, tai daugiau yra įvairios kitos veiklos. Artimiausias renginys šiandieną 14:15 mes turime susitikimą su Šiaulių universiteto gimnazistais, kurie turės paskaitėlę apie galimybę studijuoti Jungtinėse Amerikos valstijose. Na, ateities planai... Ir ateities planai tiesiog vykdyti veiklas, kurias esame pradėję. Taip pat turiu užmanimą įkurti, tiesiog pavadinimo dar nelabai randu, lietuvių, amerikiečių klubą. Tai būtų idėja tokia, kad sujungti žmonės, kurie domisi Ameriką, kurie joje lankėsi, turi savo artimųjų, tiesiog dalintis gerąją patirtimi, to krašto istoriją, galbūt švęsti kartu tas tradicinės šventes ir suteikti galimybę pabendrauti virtualiai su artimaisiais. Tiesiog kaip ir vienas iš tikslų būtent tas kultūrinis bendradarbiavimas abiejų šalių. Aišku, belieka tikėtis, kad planai pasiteisins ir išsipildys, taip. Duok dieve. Ir tradicinis klausimas, paskutinysis klausimas, kokį palinkėtumėte radijo stoties RS2 klausytojams? Na, visi, kurie šiandieną mane girdėjote, esate kviečiami į Amerikos skaitiklą. Dėkoju Jums. Ir ką, kaip primenu, jog šį kartelį šioje laidoje pas mus viešėjo Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos Amerikos skaitiklos koordinatorė, vyriausiai bibliotekininkė Roma Baristaitė. Tad dėkoju Jums ir kągi, viso ko geriausio, daug imlių skaitytojų ir iki. Ačiū už pokalbį, iki malonaus.